Tokia vasara be lininės tunikos. Noriu pamokyti, kaip pasisiūti lininę tuniką. Štai tokia. Su kišenėmis. Piskelto, piskelto. Visas modelis priklauso nuo jūsų. Eime. Ko reikės siūnant tuniką? Siuvimo siūlų, centimetrinės juostelės, gali būti žirklutės ar žirklės, muilai džiavinti, naudoju dažniausiai baltą kreidą, gali būti ir markeriai, kurie yra specialūs audiniai, adatėlės, medvilniniai balti siūlai, kurie labai lengvai traukinėja. Brėžinį reikės pieštuko, trintuko, liniuočių įvairiausių. Būtų yra ir tokį liniuotą maždaug turėti, popieriaus ir žinoma, gali būti tokia kojelė. Būtiniausia yra vanduo, linui lyginti, lygintuvas, lyginimo lenta ir siuvimo mašina. Dar būna ir overlockas, bet čia jau kaip kam, kas turi, kas neturi, čia jau galima arba overlocko siūti. Taigi, brėžiniui reikia pieštuko, trintuko, markerio, lipnios juostos, tada kampainis, štai to, kuris padeda labai brėžiniui braižyti ir ar tai gaminiui palengti, trumpesnė, ilgesnė liniuotė, štai tokia metrinė liniuotė labai gerai, ir popierius, kuris gali būti plakatinis arba netgi tapetai. Ir taipogi, kad būtiniausia, reikalinga centimetrinė juostelė. Siūnant tunikas, aš visada imu stambiausią vietą. Tai būtų, tarkim, jeigu mano stambiausia vieta yra krūtinė, tai visas brėžinys bus pagal krūtinę. Tuo jums paaiškinti. Tarkim, pamatavot, kad mano krūtinė yra 1,24 m, pasiimu centimetrinę juostelę, pasižymiu 1,24 m, lenkiu į 4 dalis, pasidedu ant brėžinio, maždaug krūtinės vietoje, žiūriu, kad 1,24 m yra štai čia. Būtina palikti užlaidą. Užlaida būtų maždaug apie 10-14 cm. Tai yra laisvumas, kad gaminys būtų laisviau judėti, laisviau kvepuoti, nu, linas įtraukėsi. Kuo daugiau, nepagailėkit, nes pasiaurinti mes tada suspėsime, o nukirpusio gaminį mes niekada negalėsime paplatinti ar pailginti. Tunikos išmatavimui. Brėžiniai visą laiką turi būti lygiai greitį liniją. Tiesi, pagal kurią ir daromo lenkimo liniją. Kaklui, neskubėti niekada iškirpti kaklo per didelio. Nes per didelis kaklas tai yra jau problema. Slankiosis per visą kūną, tai geriau jau mažesnis kaklas, negu kad per didelis. Kaklo ilgis 11 cm, gylis 4 cm. Viso gaminio ilgis yra 1,7 m. Nuo gaminio vidurio iki rankovių yra 67 cm. 40 cm yra iki kišenės. Kišenės gilis 31 cm. Gaminio plotis 41 cm. Vadinasi, bus viso virš 1,50 m. Tai va. Ro
Rankovės plotis 22 cm. Rankogalis gali būti ir siauresnis, ir platesnis. Galima truputėlis ir pasiaurinti. Tarkim, padaryti, kad 18 cm būtų. Ir daryti gražų iš rankos, kaip sakant, tą lenkimą. Va šita va linija turi būti, nu, daili. Gražus išlenkimas. Jokių kampų. Ką dar noriu pasakyti? Darant kaklo išimą, labai svarbus statmuo. Vadinasi, čia turi būti tiesi linija ir čia turi būti tiesi linija. Statmuo. Tarkim, jeigu jūsų stambiausia vieta yra daugiau negu 1,20 m, 1,24 m pagal šį lekalą, tada reiktų jį praplatinti. Pečių linijoje, tik tai ne kaklo linijoje, pečių linijoje, bet kurioje vietoje nusibražėm liniją. Kur būtų išilgai lekalo. Tarkim, čia yra mane 23 cm. Čia 23 cm. Brėžiu liniją per visą lekalą. Ir mes lekalą prakerpame. Lekalą prakerpam. Prakerpam lekalą. Ir jį praplečiame. Praplečiame. Po apačią dedame popierių. Nesvarbu kokiu popieriu. Jeigu tarkim buvo mūsų 1,50 m. Jeigu buvo 1,50 m matmuo, tai tuo pat žiūrim, kad pagal lekalą, kad būtų 1,50 m ir plius 10 cm. Va, 1,50 m, čia turi vadinasi būti 5 cm dar, 5-6, va, pas tas praplėtimas yra pas tas geras. Tu klijuojame su lipne juostele ir lekalas bus pagal jūs. Šis lekalas yra tom, kurioms stambiausia vieta yra iki 100 cm. Ar tai klubai, ar tai liemuo, ar tai pilvas. Išmatavimai būtų maždaug čia gaminio ilgis pagal jūs, gal ilgesnį, trumpesnį, 90 cm. Vėl kaklas statmenai būtų šitoje vietoje. Ir ilgi kaklo yra 11 cm, gylis yra 4 cm. Kišenės gylis 43 cm, rankovės maždaug vieta 28 cm. Šitas išlenkimas, žiūrint pagal save, reikia, nu, kad būtų graži linija išlenkta. Tada rankovių ilgis nuo gaminio vidurio yra 50 cm, plotis 15 cm, kišenės ilgis 26 cm. Ir sakau, gaminio ilgis gali būti ir 90 cm, ir metras. Kiek reikės medžiagos gaminiui? Jeigu gaminio ilgis yra 90 cm, tai vadinasi, bus 1,80 m. Reikia dauginti iš dviejų, tai būtų 1,80 m. Čia būtent to medžiagos gabalos, koks tai turi būti. Jeigu ilgesnis, tarkim, iki žemės, o kaip pamatuoti, kokio gaminio norite, yra septintas kaklos lankstelis, reikia pamatuoti iki kelių arba iki žemės, kokio gaminio norite ir pagal tai skaičiuoti, kiek reikia tos medžiagos. Tai vadinasi, jeigu čia norite 90 cm iki kelio, tai vadinasi bus lenkimo vieta per pečius ir bus 1,80 m. Viskas.
Išlyginam, paruošiam lininį audinį. Nupurškiam vandeniu lengvai. Purkštuko. Ir palyginame. Kad nebūtų jokių raukšlelių. Sukirpinėti galima nebūtinai ant stalo. Jeigu netelpa lekalos raudinys, tai geriausia yra sukirpinėti ir ant žemės. Metmenys tai yra ta vieta, kur matosi tie įsikišę siūleliai audinio. Surenkiam per pusę. Kadangi mūsų gaminys yra, ilgis yra 90 cm pagal lekalą, tai reikėtų audinio 1,80 m. Tiesiam jį gražiai ant žemės. Lyginam viską, kad būtų lygus. Pagal lekalą ploti. Plotis tai yra ta vieta, kur baigėsi mūsų kišenė arba rankogalis. Lenkiame per pusę. Apytiksliai būtų šito vietoj lenkimas. Lenkiame. Turi būti lygiai. Čia turi būti. Jeigu rodo 60 cm. Ir per vidurį turi būti 60 cm. Vadinasi, čia buvo 57. Patraukiam gražiai, kad būtų 60 cm. O. Maždaug 60 cm turėtų būti. Ir apačioj turi būti 60 cm. Dedame lekalą. Čia yra lenkimo linija. Taip pat ir čia yra lenkimo linija. Turi viskas sutapti. Sutegame su adatėlėmis. Lekalą visą. Braižame su kreidute arba mulu aplink lekalą. Kaklui 0 cm, nepalieku užlaidos. Užlaida tai yra ta vieta, per kurią mes siūsime su siuvimo mašą. Aplinkui palieku po centimetrą su puse arba centimetrą. Kerpame. Iš likusios medžiagos mes galima pasisiūti dirželį. Taip pat reikės apsiūti kaklui medžiagos. Ir viskas. Kaklas turi būti iškirptas labai tiksliai.
Sagame adatėlėmis dar kartą medžiagą. Tikrai dar yra nubraižyta, taip ir kirpam kaplą. Štai va. Turi būti gražiai lygiai iškirptas. Vito gaminį gražiai ištiepiame. Ir sutegam adatėlėmis, kad galėtumėm gražiai sudaiktyti. Yra du būdai kaklo išėmai sutvarkyti. Pirmas būdas tai yra padaryti pagal kaklą apsiuvą. Brėžiam aplink kaklą. Paliekam siūlį užlaidą, kad čia susiūsim jūs. Apie centimetrą, centimetrą kapiuose. Ir gražiai maždaug apie 4 cm, 5 cm išsibraižam štai tokią apsiuvą. Iškirpam. Tiksliai ir buvo nubraižyta. Tai čia va būtų vienas būdas, kad susiuvot šitas kraštinės. Mes apsiūtumėm aplink kaklą. Antras būdas yra mano pats mėgstamiausias. Antras būdas tai yra 45 laipsnių juostelė, su kurio galima apsiūti ne tik kaklą, bet ir rankovės išėmą. Kaip ją ištikirpti taisyklingai? Nusibraižam lygų keturkampį. Tarkim 9 ant 9 cm, 7 ant 7, jokio skirtumo. Šį kartą aš jau 9 ant 9. Pažiūrėjom keturkampį, 9 ant 9, tai yra 45 laipsnį kampu. Bet koks audinys tampasi ir labai lengvai apsisiūna bet kokią kraštinę. Braižame 45 laipsnių kampu juostelę tokią. Aš jau mokiu apie kokius 4 cm platumą. Nesvarbu, jis gali būti trumpesnė, ilgesnė. Pamokysiu, kaip ją reikėtų sujungti taisyklingai. Tarkim 4 cm ir dar 4. Dvi juostelės gaunasi. Išsikerpame. Va, tokios tamprios juostelės gaunasi. Kerpam juostelę. Čia taip pat mano aš nusikerpu dažniausia kraštus. Tai va, mūsų paruošta juostelė, kurioje yra labai tampri ir lengva apsiūti bet kokius apvalius kraštus,
kaklo išėmo, rankogulio, nesvarbu. Susidaiktome visą gaminį. Kaip susektos adatėlės, tai mes daiktom visą gaminį. Tai paprasta siūlė lengva. Nedažniausia būna, kad apatinės mašino dantukai tie, jie sulaiko audinį, o viršutinė to kojelė, ji eina greičiau. Ir dažniausiai būna taip, kad gaminys prasislenka, ir tada reikia susidaikstyti. Susidaikščiuoti gaminį galime išsitraukti adatėlės. Tarkim, būna labai dažnai, kad minkštintas linas taip juda, vaikšto. Nukirpinėjant mes galim pasižiūrėti, ar tarkim lygiai yra apačia. Tai aš labai mėgstu štai tokią vat liniuotę, kuri turi tatų kampą. Aš pridedu tą liniuotę, kurio ta šoninė linija, tada jinai bus tata. Tai pridedu ir žiūriu, ar čia maždaug vat lygiai pačia ar ne. Nusibražau ten, kur nelygu. Prakirpu, iškirpu, kad būtų lygu. Čia, va, vis truputėlis, labai nedaug, vat, keli milimetrai. Tas nelygumas yra. Gražiai iškirpam, lyginam. Labai svarbu, kad būtų lygus kaklas. Jeigu jisai nelygus, aš jums parodysiu, kaip taisyklingai jį iškirpti. Šį kartą jokia liniuota nepadės. Tai parodysiu jums vėliau, prieš jį apsiūlant. Dabar mes išsitraukom tuos visas adatėlės. Tarkim, aš noriu apačiau daryti skeltus. Kokį sprindžią dydžią. Sprindžiai, tai kažkur 16 cm. 16 cm pasižymim iš vienos pusės. 16 cm iš kitos pusės. Taip pat kita pusė 16 cm. Galime siūti. Siuvame. Labai mėgstu šias žirklutes. Tas labai yra didelės pagalbininkės. Siūnant galima, aišku, įsigyti siūjimo prekėse, kažkur internetu ar parduotuvėse. Siuvam. Centimetras su pusė arba centimetras, kaip buvau sakiusi. Užtvirtinam siūlę. Taip gražiai. Centimetras yra pažymėta. Siūvame. Pataisom, jeigu ten kažkur biški prasislinkia. Ištisinė siūlė. Taisom. Būtų lygų gražo. Centimetras. Kelto vietoje, šitoje vietoje, kur yra skeltas, mes užtvirtinam siūlę. Ir nuėmam tą laisvumą. Tai buvo, tarkim, siūlas įvirštas 4, tai padarom, kad būtų ant vieno arba nulio.
ir padidinam dygsnius, kuo didesnius, ten kur skelto vieta. Vėlgi, skelto vieta, lengvai nusiūnam, laisvų siūlų, įsmeigiam arutą, įveržiam siūlų atgal, padarom, ant trijų dygsnis, smulkesnis, siūnam toliau. Ištraukiam baltų siūlų daikštų. Ir taip lengvai išsitraukia. Kodėl baltas siūlas, kodėl balta medvilnė? Dėl to, kad jinai nedažo. Jeigu, tarkim, būtų spalvota medvilnė, dažniausiai jinai dažo, kai, tai, tarkim, reikia mums nulyginti ją, tai siūlas labai dažnai dažo ir sugadina audinį. Mūsų gaminį. Nukarpam nereikalingus siūlelius, tokius, galiukus, kad mums netrukdytų. Skeltas pralyginame. Vieną pusę, kitą pusę. Atlyginimo lentos. Išskleidžiam ją, išskleidžiam skeltą, pralyginam, lyginimo lentos. Gali būti iš tikrųjų ir daugiau, tarkim, ne centimetras, centimetras ir pusė. Tada lengviau tą skeltą sutvarkyti. Tada ištraukiam tą laisvą siūlą. Kerpam ir jis labai lengvai išsitraukia. Ir va štoj vietoj mes žinosim, kurioje vietoje reikia įlenkti. Taip jis taip susilanksto. Štai taip. Gerai. Kaip reikia sujungti įstrižą juostelę, kad būtų taisyklingas sujungimas? Dedam tą L raidę. Nu, taip kampos viena ar kita. Dedam L raidę. Ir įstrižai va taip. Nusiuvome. Galim prisistekti adatėlę visą patėliuką. Dedam. Nusiuvom. Tam gražiai dabar abidvi juostelės viena kryptim tamposi. Nereikalingo galo mes nukerpame kokio 2 mm nuo siūlės gali būti. Labai svarbu, kad užtvirtintumėt tą galą. Arba porą kartų nusiūtumėte per tą pačią siūlę. Nu. Čia yra blogoji pusė. Pažymėsiu, būtų aiškiau. Ten, kur yra siūlė, tai yra blogoji pusė. B. Čia yra geroji pusė. Ten, kur geroji siūlė, geroji. Vadinasi, iš gaminio gerosios pusės, iš kitos pusės, dedu. Ten, kur yra gera siūlė. Tai vadinasi, gera su gera sudedu. Gerojo audinio pusė turbūt su gera juostelės pusė.
pasidaikstau. Gera su gera. Tai vadinasi, kai mes siūsime, gausis, kad čia yra geroji siūlė ir galėsim nuversti viską į blogoje pusę. Štai šitaip. Daikstomės. Gera su gera. Vadinasi, geroji pusė, matysis tą blogoji siūlė. Čia yra geroji pusė, o kai susidaikstom kaklo, matosi vat iš gerosios pusės, kad mes sudėjom gerą su gera ir matosi visos tos siūlės, viskas. Dabar kaip reikia sujungti tą paskutinę, kaip sakant, tą galą? Aš jungiu visai paprastai. Tai yra, matau, kur baigėsi, kurioje vietoje baigėsi tas ta mūsų apsiuvas. Čia matau, kad kažkur čia baigėsi. Šitas kažkur baigtųsi va šitoj vietoj. Ir sujungiu. Labai paprastai tiesia siūle. Va taip. Sujungiu tiesia siūle. Daiktit galima. Vat, galim pasižiūrėti, ar užtenko to apsiuvo. Nu, tikrai užtenko, viskas labai gerai. Vat. Nukerpame tą nereikalingą dalį kažkur už to vietoj, 0,5 cm. Štai va. Apsiuvas paruoštas. Čia tas jungtis yra su įstriža juostele. O čia būtų tas, būtent pagal kaklo išėma, kur mes išsikirpome pirmą. Čia būtų, reikėtų sujungti iš to vietoj. Siūlę padaryti. Susiuvame tada. Ir ten pačio galo sujungiam kitą pusę irgi. Na, bet tai yra du variantai, o kuris jums geriau būtų, tai nuo jūsų pačių priklauso. Siuvame. Ne iš apsiuvo pusės, bet iš gaminio pusės. Kad kaklas būtų lygutės. Kartais apsiuvas išsikraipo, matosi. Bet čia nieko tokio, dėl to, kad mes turim pakankamai jo daug, tai galėsim jį nukirpti nereikalingą. Per kojelę užtvirtinam ir siūnam palei kaklą tą išėmą per kojelę. Apsiuvas gali išlyti, nieko čia tokio. Svarbu, kad siūtume palei kaklą. Užtvirtinam tą vietą. To vietoj, kur yra šitas, mes kaip čia pasakyti, reikėtų pirmą nusiūti visą kaklą, o po to tik tai daroma ta jungtis. Siūname per kojelę. Ištraukiame tuos baltus daiktus, kurie yra aplink kaklą. Jie yra nereikalingi jau. Mes susiuvome. Siuvome štai šitą jungtį tiesiai. Pasižiūrim, ar neįsiuvom į patį gaminį. Pasižiūrim, ar viskas gerai. Būna, kad netyčia įsiūna, tai reikia praradyti siūlę iš naujo. Ištraukiam daiktus.
Galim dar truputėlis pakirpti, nes jisai tikrai yra per didelis ir per storo bus nuo to vietoj. Dar kartą aplink kaklo, maždaug per tą pačią siūlės vietą, siuvame per kojelę, kad visas apsiuvas prisisiūtų. Labai mėgstu du kartus prasiūti, nes tas per daug gėdos nedaro. Be abejo, prieš siūnant tą apsiuvą reikėtų pasimatuoti gaminį ir pasižiūrėti, ar jums kaklas yra tinkamas, ar išėma nėra per maža, ar telpa galva. Šiuo metu mano lekalai yra atidirbti ir mano kaklas nėra per didelis, nes nu, aš tokių nemėgstu didelių kaklų ir man geriausiai yra mažesnė. Ir įdomiausia dalis, kas labai labai svarbu, tai yra padaryti nuvertimo siūlę. Kaip darome nuvertimo siūlę? Visos tos šiukšlytės eina į apsiuvo pusę. Čia yra gaminys, o čia yra apsiuvas. Iš kitos pusės jaučiam pirštais, kraštukais jaučiam, kad šito vietoje yra stora. Čia yra plono, vadinasi, čia yra gaminys. Ir viską nuvertus, jaučiant tu pirštais, kad čia yra plono, čia yra stora, siuvam per milimetrą du va šitoj vietoj ant apsiuvo. Milimetrą du, neskubant. Kodėl mes taip darome? Dėl to, kad apsiuvas neapsiverstų atgal. Tai gaminys taip labai gražiai užsilenkia ir jisai nesislankioja. O jeigu nebūtų tos nuvertimo siūlės, tada tas apsiuvas vaikščiotų ir jisai matytųsi iš, nu, būtų negražu. Siuvame toliau, iki pačio galo. Nukirpus tas visas šiukšlytes, ruošiame apsiuvą. Aš palieku apsiuvą maždaug kokius 2 cm. Atsimatuojam nuo tos siūlės. 2 cm. 2 cm. Ir nereikalingą apsiuvo dalį nukerpu. 2 cm. Tai būtent būtų kaip čia, kaklo sutvarkymas, tas palenkimas. Va. Nereikalingas siūlas aš taip labai gražiai nukerpu, kad būtų lygiai 2 cm nuo tos kaklo siūlės. Nukirpu 2 cm, mes labai gražiai lankstom, kad būtų graži ta juostelė iš kitos pusės. Va. Daikstomės. Ta juostelė gražiai gulo, jinai išsilenkė, ta prasme, nes yra striža. Jeigu būtų tiesi, tai negalėtų taip išsilenkti. Pasidaikstom. Gražiai. 0,5, 0,7. Ta juostelė turi būti. Daikstomės per visą kaklą. Na štai, pasidaikščius. Lygiai 0,5, 0,7 cm galime nusiūti. Labai yra smagu, kai siūlai tiesiog dera. Derinti yra, siūlė praktiškai net ir nesimato. Tai va, tai siūname susiuvimo mašiną. Iš blogosios pusės, ten kur matosi lenkimo linija. Nuo to kraštelio 1-2 mm. Irgi visai neskubant, po truputėlis. Labai yra smagu siūti, kai kraštas yra tiesiog vienodai lygiai palenktas mašina, tai savaime atrodo ir juda palei tą kraštelį.
Aš pradedu siūti visą laiką nuo pečių siūlės, nes nesimato toje vietoje sudūrimas siūlės. Man, kad visą laiką būtų tiesus, tiesi siūlė priekio ir nugaros vietoje. Na va. Užtvirtinam, nepamirštam, užtvirtinti labai svarbu. Na štai, kaip atrodo nusiuvus. Ta apsiuvo nuvertimo ta sulytė yra štai čia. Čia šiukšlytės yra, va, čia viršų. O savaime jau virta į tą blogoje pusę. Mums tiek nereikia. Labai atsargiai su žirklėmis paliekame. Kažkur apie 3 mm. Labai gražiai atsargiai kerpam, kad neįkirpti į apsiuvo. Labai gražiai iškerpam tas šiukšlės. Na, taip labai jaučiant žirklės, neskubant vos, kad būtų, vat, kažkur, nu, sakau, 3 mm, 4 gali būti, nesvarbu, kaip mes čia šitągi iškirpsim, svarbu, kad neįkirpti į apsiuvą ar patį gaminį. Dabar liko paskutinis kaip akcentas, tai yra kraštų numėtimas. Galima numėtyti overlocku arba tiesiog paprastą mašiną su zigzagu. Aš mėtau per visą gaminį. Man labai patinka, kai kartu apsimėto ir kišenės vieta. Tada žinau, kad kišenė niekada neprakirs, nebus skylės. Visa siūlė yra apmėtoma kartu iki pat skelto. Nuo skelto vietos mes mėtom medžiagą po vieną, atskirai. Galima netgi pradėti mėtyti nuo skelto, paskui viską mėtyti kartu. Tai va, kleidžiam siūlę ir mėtom nuo skelto. Mėtom apačią. Atmėtome visą gaminį, va skeltas atskirai, pačiu atskirai, savaimo suprantama. Kitos vietos maždaug, kur sujungimo vieta, gal truputėlį toliau. Numėtų skiltuką apačią atskirai. Numėtų skiltuką ir apačią atskirai. Mėtome visą gaminį bendrai. Dvi siūlės, kaip sakant, iš karto, vientisa, kad būtų. Dar kartą pakartosiu, kad visą tai galima atlikti su zigzagu, paprasta mašina. Rankogaliai irgi apmėtomi. Numėčiu tą šoninę siūlę, numėtam rankogalius. Dabar taip viską numėčius, mes turime sutvarkyti kišenę. Matau, kad linija eina čia,
Baigėsi irgi čia manęs linija ir šito vietoj. Aš dedu ranką, žiūriu, kurioje čia vietoj maždaug, kurio ta mūsų kišelė. Kažkur sprindis, geras sprindis, žinau, kad ten šitoj vietoj, nu, nemoku paaiškinti. Nu, tos vietos, kur krūtinė, nu, tas išlenkimas yra, tai maždaug, va, geras sprindis, o šitoj vietoj. O, nu, kišelė siūlė. Čia turiu užsitvirtinti, dedu ranką, pasižiūriu, kiek telpa ta ranka pro tą kišimą. Čia ir kažkur va šitoj vietoj. Va, lengvai būtų galima įkišti, ištraukti. Va čia irgi yra siūlė. Užtvirtinam šitoj vietoj ir čia. Nu, aš galiu pasakyti, kiek čia yra maždaug centimetrų. Tas, nuo to krašto 9 šitoj pusėj. O šitoj pusėj 6. Tai čia būtų kažkur 10. 14 cm čia nais. Mano plaštaka. O čia nais 9. O čia yra 6. Va šitą vietą mes nusiuvame. Kaip padaryti analogiškai į kitą pusę vienodai? Dedu kišenę. Čia buvo kreida žymėta. Kreida. Kišenę kitą. Viską sulyginam. Ir lengvai padaužame. Tada kreida pasikartoja. Matosi truputėlį čia, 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 čia. Kitu atveju tai reikėtų va taip pasidėti kišenę ir kokiu markeriu ir ką. Tuo, kaip sakom, audinį skirtų markeriu ir taip pat va atžymėti. Nusiuvame. Užtvirtinam, siuvam. Užtvirtinam. Siuvam toliau. Užtvirtinam. Siuvam. Čia, užtvirtinam. Na ką, ir visko, kišenė yra sutvarkyta. Tik tai siūlą reikia nukerpyti. Galėčiau pasižiūrėti iš vertus. Ar viskas yra gerai. Ar prakišiu tą ranką. Tikrai? Nuostabu. Ainu. Na ir paskutinis dalykas, kuris mums liko, tai yra kraštų palenkimas. Kadangi aš apmečiau virloku, tai aš labai mėgstu pagal virloko siūlę lenkti du kartus ir pasidaiktyti. Kitu atveju, neturint to virloko, nuo krašto, gražiai atsimatuojam nuo krašto, aišku, čia mes žinom, kraštas yra, turi būti lygus. Nuo krašto centimetrą su pusę. Braižom centimetrą su pusę. Braižom. Darom liniją tiesią. Ir pagal tą liniją centimetrą su pusę užsilenkia. Matot? Užsilenkia. Ir mes pasidaiktome gražiai per visą gaminį. Rankogalį. Gaminio apačia, skeltukais irgi, centimetro su pusė, centimetro, taip va. Susilankstom ir pasidaiktom gražiai visą gaminį su medvilniniu baltu siūlu. Pasidaikščius kraštą, aš labai rekomenduoju jį pasilyginti. Tai būna toksai tvirtesnis. Ir lengviau nusisiuva. Palyginus, kraštelis yra truputėlis toksai kietesnis. Ir jį yra žemiai lengviau nusiūti. Tai įsitikinsite pačias. Taip yra pabaigiamas gaminys, nusinant visą gaminį su siūlę.
Mašininė ir ištraukus tuos baltus daiktus, be abejo, reiktų nepamiršti, kad reikia sutvarkyti ir tuos visus siūlelius, nukarpyti juos gražiai su žirklėmis ar žirklutėmis.